Kas tau manimo svarbu? Ar mokėt daug triukų, bet juos tiesiog padaryt, ar geriau tris triukai, bet juos padaryt stilingai? Stilingai. Stilingai. Stilius visada pirma savęs. Jeigu triukai nestilingai, nesiskait. Sveiki visi, atvykę į dar vieną mano podcast epizodą ir šiandien aš svečiuose turiu Joną Gipiškį. Sveikas. Sveikas. Kaip laikaisi? Labai gerai laikos. Tu save laikai pirmiau wakeboarderiu ar pirmiau snowboarderiu? Tikrai, kad snowboarderiu pirmiau laikau save. Man vis tiek snowboardai, kaip visa karjera yra, iš esmės, prasidėjo nuo snowboardui, daug daugiau su snowboardais, tai snowboarderiu. O kada prasidėjo snowboardai tavo gyvenime? Su snowboardais aš pradėjau prieš 12 metų, manau. Tiksliai net nežinau, buvo gal antra klasė. Tai maždaug apie 12 metų, o su veikais tai prieš 2. O kaip atsistojai ant lentos pirmą kartą? O pirmą kartą atsistojau, kai ant lentos. Mes su draugu buvom nuėję ant kalnelio, man mama nupirko lentą tada. Draugas, jis buvo už mane metais dar jaunesnis, tai man buvo 7, jam buvo 6. Jis mane mokino snowboardant. Tai visai tokia įdomi istorija, nes dažniausiai vis tiek kažkas vyresnis mokino, man tiesiog jaunesnis šiuokas. Taip. Žinok, mane pirmą kartą mokino mano pusvardins, kuris yra 3 metais už mane jaunesnis. Jo. Tai jaučiu. O kada tai tapo iš pramogos, kada tai perėjo jau į tokį, kaip pats įvardėjai, karjerą? Nu, kaip įvardėjau karjerą, labiau sakiau karjerą, nes tiesiog daug laiko tam praleidžiu, bet vis tiek tai yra didelė pramoga man. Bet, sakyčiau, prieš kokius kelis metus tik tai, nes prieš tai aš vis tiek važinėjau tik į stovyklas pagrindą, su snowboardais labai tiesiog mėgavausi, o dabar labiau kaip ir buvo filmą filmavome, pavyzdžiui, tai tada daugiau laiko ir praleidi, kartais pamokas praleidi. Iki filmo mes dar prieisi, nes aš turiu klausimų. O vandenlentas, kaip atsistoji ant vandenlentas? Ant vandenlentas? Nu, iš tiesų, aš pati pirmą kartą pabandžiau su vandenlente prieš kokius 5 metus Svenceliai. Buvo kaitų kempas ir kaitų kempe nebuvo vėjo, tai mus nuvežiant vandenlenčių pabandyti, labai patiko. Bet tada ilgai nevažinėjau, nes mašinos neturėjau, į parkus labai toli važiuoti. Tai be mašinos labai straglas toks didelis. Išsilaikiau teisės, galvoju, į veikiną reikia važiuoti. Paprašiau birdhauso, kad padėtų tipo su vandenlentėm, aš tada dar niekad nevažinėjau. Pašnekėjau, man davė vandenlentę, davė batus, davė visą įrangą. Tai pradėjau šerti. Kad šerti tikrai, nes aš tiek stebiu tave iš šono ir matau tavo progresą, nes aš man regis prieš 2 metus pamačiau, gal ne prieš 2, pernį. Mačiau tave plaukiant, mačiau tavo lygį pernį ir matau tavo lygį šiemet ir matosi žiaurus progresas. Ir dar dalykas, kuri, kas... Beje, šiandien ryte mes fotografavomės plešę rytiniam fotosesijai, saulė kino. Ir aš, kada fotografavau tave, aš atkreipiau dėmesį tavo stilius. Nes aš tave fotografavau žiemą, Liepkalnis, snowboardu ir dabar vasarą. Ir aš labai matau, kaip tavo snieglinčių stilius, kaip jisai persinešiant veiko. Nes labai matos, kada tu per vamžius čiuoži, matos tas stilius. Kiek tau manimų... stilius yra svarbus snowboardinant ir wakeboardinant. Kiek svarbus, tai labai svarbus, sakyčiau, nes vis tiek, kai mane tipo su snowboardais, kaip užaugau su hardu, tai visą laiką tas stilius buvo kaip pirmenybė. Nėra, kad ten sukti daug laipsnių, kad daug sudėtingų triukų, kad viskas stiliovai, kaip sakoma, padaryti reikia. Tai jo, stilius labai tame buvo svarbus dalykas. Ir dažnai tiesiog, tipo, triuką bandai stilingiau padaryti, pasižiūri, kaip kiti daro per Instagramą irgi, tipo, panašiai. O kas tau manimo svarbiau? Ar mokėt daug triukų, bet juos tiesiog padaryti, ar geriau tris triukai, bet juos padaryti stilingai? Stilingai. Stilingai. Stilius visada pirma savęs. Jeigu triukai nestilingai, nesiskaito. O tu sakai, hate hardus stovyklas pradėjai važinėti tiesiog kaip norint progresuoti? Aš iš pradžių pradėjau net ne nuo hardų stovyklų, pradėjau nuo Extreme Sports, kai dar buvo, Edita rengė stovyklas tokias. Čia buvo prieš kokius 7-8 gal metus, sunku pasakyti, dabar neprisimenu. Tai aš tenai praleidau tos stovyklose, kiekvienas pavasario atostogas, tada rudenio atostogas taip pat.
Eidhardu prasidėjo prieš 5, gal 4 metus jaunimo stovyklose. Tada aš jau su Paulium susipažinau. Mhm. Paulium Markūnu. Ir tada kaip mane žiauriai užkabino ir aš tenai tiesiog pradėjau labai dažnai važinėti visas ir važiuodavau treniruotis tipo, su Paulium šiaip tipo, savaitgaliais kažkas tokio. Kada jau įvyko tas, kaip čia, lūžis, įvardinkim taip, mhm. nuo važiavimo į stovyklas iki čiuožimo su jais gatvėse? Sunku pasakyti, kad nebuvo tokio kaip ir lūžio, buvo tas visą laiką kaip tos stovyklos, mums buvo kaip pasiruošimas gatvėm, ypač kai aš buvau iš tų, kur daugiau važiuodavau į stovyklas, šiaip daugiau metų jau snowboardinės kaip iš stovyklautojų, tai visą laiką buvo toks kaip pasiruošimas tom gatvėm, kada tas bus, tai tipo, pirmą kartą buvo atėjo karantinas, atėjo labai didelė žiema, tipo labai daug sniego ir pakvietė gatvės, ir toks buvo jai, tipo, pagaliau. Kai daug laiko lauki to. Tai realiai tu daug metų ruošėsi būtent tai karantino žiemai. Nu, ne visai, bet jo, tipo, aišku, dėl savęs nuvornu, nes man patiko, bet tas, tipo, kaip į gatvės ateit, kai iš esmės, nu, komanda Heidhardu iš visą laiką turėjo jau kelis gatvėj filmus, tai toks kaip, tipo, oi, komanda esi, toks, o. O papasakot, kaip nu, va, ta žiema, tas filmavimas, kaip vyko? Ar jūs tiesiog... Nežinau, susirašydavot, kad žiūrėkit, kaip apskritai vyksta lokacijų paieška. Okay. Tai lokacijų paieška pagrinde, tai ne mes ieškojame irgi Paulius Markūnas, jis visą surado iš esmės, kiek žinau. Kai kurias, aišku, kiti irgi pasiūlė. Tai dažniausiai turėjom grupčiatą messengerį, pasirašom, kada galim važiuoti. Dažniausiai būdo dienos metu, nes tada karantinas prasidėjo, daugam į darbą nereikia. Pamokos irgi online vyksta, tai daug kas laisvo laiko labai daug turi, kas tikrai padarė tą galimybę filmuotis milžinišką, kas nebūtų to, bet karantino iš esmės, manau. Ir aš net girdėjau, kad kažkuris iš Heidhardų narių net atostogas pakankamai ilgas pasiėmė vien dėl filmo. Gali būt, bet neprisimenu, žinai. Nes aš mačiau, man reikia su istoriju kažkieno. Tuomet prieikim prie tavo dalies filme. Ir prie, nu, ko gero, to triuko, kuris man bent jau asmeniškai įsiminė labiausiai, tai backflipas nuo spaudos sporto rūmų laiptų. Taip. Kiek aš girdėjau, tai tenais nebuvo nei lipo, ten buvo tiesus dropas. Nu jo, toks kaip tiesus, ten buvo toks biški minimalus pakilimas ir gepas, tai nežinau, didelis tikrai. Nu, kur... tu visą setą laiptų. Taip, ir laiptai, ir dar toks lygi dalis yra tiek pat, kiek laiptų atstumas. Ten kadrė nelabai matosi iš viršaus, užsilipi, pasižiūri, toks net nenori paprastai šokti. Ir kiek kartų tau užtruko tai nulendint? Patį backflipą nulendinau iš pirmo karto. Šiaip labai taip keistai gavos, nes aš prieš tai paprastai prasišokau, taip, žinai, kokius 6-7 kartus man neišeidavo paprastai kažkaip nusileisti. Tipo, iššokdavau ir padaryčiau kokį shiftį, tipo, angalinės kojos per daug išmesdavo, tipo, tą sezoną aš išmokau backflipus daryti ir man kažkaip labai juos norėjosi padaryti visur ir kažkaip toks atėjo, kad tas norėjimas daryti, aš pat save bandžiau sustabdyti, galvoti paprotingai, negerai daryti tokį dalyką, bet kažkaip žiauriai norėjosi, tiesiog žoviau ir pavyko iš pirmo karto, tai tas labai gerai. Šiaip žiauriai buvo, adrenalino pilna, toks taip pat nuvažiuoju, wow. Ja, ir aš kaip tik norėjau klausti, kas dėjosi tavo galvoj, kuomet... Nu, prieš pat darant. Tai kaip ir įvardai, tu bandėjai sustabdyti save? Jo, iš esmės. Galvoju, ne, tipo, jeigu dabar sustabdysiu, tai kitą kartą nebesustabdysiu savęs. O kaip jautėjai, kada nusileidai ir nučiažiai? Nes aš filme matosi reakcijos visų jo, kitų. Jo, tokie kaip širpulio, kai toks nusileidai, what? Tipo, žiauriai, crazy. Nesupratai, kas vyko, visi tokie reikia, tipo, aš pats reikiu, tipo... Kas čia buvo? Jo. Ja, ir aš mačiau tą dekadą Vingio teatrą, premjerą buvau toje didžiojo salėje ir tikrai atrodė spūdingai. Ir šiaip apie dekadą aš ir susimušnekėjau ir aš vis dar, Pauliu, vis dar kartą tave kviesiu. Tik dar kartą kviečiu ir dar parašysiu žinutę. Nes dekadą, mano manimu, jis buvo nu, tas snowboarderio filmas, kurio mes ilgai laukiam tikrai. Nes kažkaip paskutiniu metu būdavo
Hate Hard video dalis, į YouTube įkeltas, bet tokio kaip vieno masyvaus ilgą laiką nebuvo jau. Jo, pats kiek prisimint, tai visai ilgą laiką tikrai nebuvo. Jau smalot kokius 7, gal net 8 metus. Aš pats tada dar beveik nelabai raidinau, tai tikrai filmų tu nežinau, dar mažas visai buvau, tai neprisimenu, kada tiksliai buvo, bet jo. Aš paskutinį metu labai ilgai esu paieškose. Aš atsimenu, kad mano paauglys, kuomet man buvo gal 15, sveikim, buvo snieglentininkų filmas Possible. Ir aš niekur jo nerandu. Aš bandau ieškoti per visus snowboarderius, kuriuos pažįstu. Taip. Visi sako, kad toks filmas egzistavo, bet niekas neranda jo. Tai man reikia, kad ten Paulius irgi, ko gero, bus prisidėjęs prie jo, tai reikės jo paklausti. Reikės jo tikrai paklausti, aš tikrai gerai neišmanau. O grįžkim prie wakeboardų. Jo. Tai sakai, stilius irgi labai svarbu tiek vienam, tiek kitam. Taip. O kaip wakeboardinimai, nes tu irgi tuos visus transferus darai labai, kaip čia, didžiulius. Tai tas pats žiemą liepkalinį tu darai ant to raudono reilo, double kinko, irgi didžiulį transferį. Kaip tu kovoji su ta, ar pas tai nėra tos baimės, sendint didžiulius triukus, ar kaip tu kovoji su to? Yra baimė, tikrai yra baimė. Dažniausiai net nesinori sendimą, vis tiek mano nuomonė užtrunka visai ilgai perkoptą baimę, bet dažniausiai tiesiog pasiryžiu daryti tą triuką, ir tada, kai atvažiuoju, jau toks yra, kad tipo, neturiu pasirinkimą, jau nusprendžiau, kad darysiu, negaliu pasirinkti, tada toks adrenalinas pareina, ir tada kaip ir darau. Tai tiesiog dažniausiai vis tiek pagalvoju, kad tipo, nėra ten žiauriai kažkas blogo, baisaus. Tai backflip padaryti nuo... Nu, tenai nelabai pagalvoju. Aš to mačiau darant ir pakankamai įspūdingus oro triukus ir reilus. Ar vandenlentėse, nes ant snowboardo tu pagrindė ant reilų, žiniai. Kaip yra vandenlentėse? Ar jaučiasi tas tavo, ar jauti, kad to oro triukai tave gal labiau kažkiek domina, ar visgi reilai ir vandenlentėse išlieka? Tikrai reilai ir išlieka ant vandenlenčių pats džibingas tasai labiau. Pradžioje, praeitais metais aš dariau labai daug oro triukų, nes taip, tipo, pirmas sezonas gerai einas, toks faina, tipo, skraidai, bet tada, tipo, atsidaužai galvą nuo jų, aš turėjau smegenų sutrenkimą manos darydamas backrollą į switchą, ir tada pradėjo ne taip patikti oro triukai, nes ant reilo ir džibo, kai krenti, tai kūnas skauda, ne galva, man nepatinka, kai galva skauda, man geriau kūnas skaudėtų, tai jo. Tai tikrai prie džibingo labiau, ir prie džibingo man kažkaip stiliaus gali daugiau pridėti, gali daugiau variacijų visokių sugalvot pats. Nes oro triukai, mano nuomonė, vis tiek yra tie patys išlikę, nieko ten daugiau neprigalvosi labai, nebent kažką labai sudėtingo darysi. Jo. Ir kantų nesinori gauti. Nesąmonė, oro triukų kantai. Esu susidūręs tikrai, oro triukų kantai yra ko gero blogiausias dalykas. Blogiausias dalykas. O, mačiau, dabar mes šnekamės rugpjūčio 18 dieną. Taip. Ir Hate Hardų stovyklos jau vyksta Druskininkuose. Ar Hate Hardai apskritai turi kažkokį sezoniškumą, ar jie tiesiog visus metus daro? Sezoniškumas tasai jaučiasi, nes vasarą vis tiek vyksta mažiau stovyklų, bet nu, jos vyksta, nes kaipgi paleisti tą snieglenčių sezoną. Turime Snow Arena vis dėlto, tipo, Lietuvoje toks dalykas, nu ne visur, ne visi turi jas, ir tikrai yra gera vieta ypač džibinti, pačius triukus mokintis ant reilų tenai. Parkas yra labai geras tam, tikrai nesudėtingo lygio, tai ir aišku, yra daug norinčių, kurie nori, tai stovyklos susirenka, darome. Šiaip labai faina vieta, kaip ir šeima. O stovyklose tie patys veidai lankosi, ar pastoji matai vis naujų kiekvieną kartą? Nes jau nu, daug metų lankaisi jėsi. Pamatai naujų kartais. Bet pamatai naujų kiekvieną kartą, bet taip kaip ir kelis tik tai. Dažniausiai pasikartoja labai daug veidų ir grįžta tie patys žmonės dažniausiai. Tai šiaip labai tas smagus dalykas, nes tokia kaip viena didelė šeima ir visi grįžta ir visi iš naujo mataisi. Ir labai faini žmonės. Ja, kaip šeima, tai tikrai, nes vėlgi pavasarį žiūrint,
tiek į Ignaliną važiuoja, tiek į tą mažą miestelį. Valkininkus. Valkininkus, taip. Matai tuos pačius veidus. Taip. Žiūri socialiniuose tinkluose ir matai tuos pačius veidus ir tikrai atrodo kaip viena didžiulė šeima. Taip. Ir kas realiai visus tuos žmonės vienyje? Ar tai yra tik tai lentos, ar... Nu, tai nėra tiesiog lentos. Aš manau, labiausiai tas charakteris. Mes visi labai, sakyčiau, draugiški esam. Nežinau, faini žmonės. Toks visi labai kartu gerai sutariam, gerai laiką leidžiam. Palaikymas toksai kaip ir. Ir aišku, ant lentų visiems irgi tas snowboardai labai patinka. O kuo apskritai tave sužavėjo lentų sportai? Nes, sakei, kad taip, draugas mokina, man pirmą lentą nupirko, bet vis tiek turi būti kažkas, kuo tave tai žavi. Nežinau, kodėl būtent tas lentų sportai, bet man tai tiesiog, aš labai gerai galiu atsipalaiduoti dar, nes aš užsilipu ir ant snowboardų, ir ant veiko, tiesiog viskas, kas galvoja, tai snowboardai arba veikai. Nei, tipo, nieko, kas vyksta aplinkui, nei negalvoji, nei nieko, tipo, darai savo, galvoji, ką nori padaryti tą patį ir darai tuo pačiu metu, toks atsipalaiduoji. Nes tiek snieglentės, tiek vandenlentės yra pakankamai individualus sportas. Sakyčiau, kad net ne. Net drįčiau nesutikti. Nes taip, tai yra individualus sportas, kurį vienas darai, bet aš niekada nesnowboardinčiau, nevykbordinčiau vienas. Tai noriu pasakyti, į Liepkalnį vienas čiuožti nevažiuoji. Ne. Visada su draugais. Nes ne tas pats. Tiesiog vienam ne taip linksma. Kai vienas važinėjai toks ir biški liūdnai, net nesaugu dažniausiai, nes kiek žinau ir kiti snowboarderiai, niekas vienas nevažinėjo. Aš esu gal kokį vieną kartą buvęs čiuožinėti snowboardu vienas, tai jo, pritariu, nėra labai Taip, tikrai ne. smagu. Ir, aišku, visada smagiau, kada galiu kažkokiais savo pasiekimais pasidžiaugti vietoj. Taip, pasidžiaugi su kitais ir tada tiesiog pasižiūri, kaip kiti padaro, pasidžiaugi, ką jie padaro, pasižiūri, ką kiti daro, idėjų gauni. Ir tiesiog fainiau su draugais. Ir dabar, kadangi vis dar vasara, ir tai pereikim prie tavo įrangos. Kodėl pasirinkai būtent šitą? Kodėl pasirinkai slingshotą terainą ir čia redai? Nu, redus, tai aš pasirinkau praeitais metais, nu, jų net nepasėmiau, jų man labai patiko, nelabai turėjau, negalvojau kitų. Dar turėjau pasirinkimą šitų Space Mobų, bet man patinka basom vaikščio dažniausiai, tai aš tiesiog pasėmiau šitus, nes išsėmiau batus, pasas einu, nereikia su tais kaip batais vaikščiot vasarą. O terenas, tai aš jau, nu, čia man trečia lenta šį sezoną, aš turėjau voltą, tada perėjau prie Berdeno, nes Berdenas buvo minkštesnis ir man tai labai patiko, o terenas yra kaip Berdenas iš esmės. Tai dabar turiu tereną. Ir jis irgi, kadangi jis minkštas, man patinka minkštos lentos, jos neturi jokių konkeivų. Tai man kaip džibint geriausias variantas, o aš tik džibinu, tai man daugiau nieko nereikia. O snieglent snowboardas tavo irgi spėjo minkštas. Snowboardas šiaip pagal snowboardus skaitosi vidutinio minkštumo jisai. Nes snowboardai vis tiek jie daug minkštesni būna negu veikai dažniausiai, kiek pastebėjau. Taip. Jo. Tai. O su kokiu snowboardu čiuoži? Pas mane yra Bataliono Evil Twinas. Jau antrą sezoną ta pati lenta, tiesiog naujas modelis labai patiko. Labai žaviai atrodo tikrai. Taip. Ar čia yra ta pati lenta, su kuria nulendinai? Taip. Ne ta Nice. pati, bet tas pats modelis. Ai, okei. Tai dėkui, kad užsukai, dėkui, kad pašnekėjai ir kiek žinau, tu iškeliauji studijuoti, tai sėkmės studijuojant ir susitiksim žiemą. Ačiū labai.